Štai šioje vietoje greitų metų iškils naujas gyvenamasis namas. Statybos dar vyksta, bet būtų jau išparduoti. Tuo tarpu Lietuvos bankas skelbia, kad lietuviai dažniausiai būstą perka ne tik sau, bet ir investicijai. O tai daro kas dešimtas lietuvis. Anot Lietuvos banko, lietuvių noras investuoti į būstą išlieka vienas populiariausių. Perka ir ne po vieną būtą ir tikisi didelės grąžos. Ekspertai sako, kad paskirti visas santaupas vienam nekilnojamojo turto objektui gali būti pavojinga. Čia yra visų kiaušinių sudėjimas vieną pintinę, nes dažniausiai investuojama į vietinį nekilnojamą turtą, Lietuvos būtent, ir tokiu būdu yra didinama tiek šalies rizika, nes jeigu kažkas atsitiktų su nekilnojamo turto kaina, nukentėtų visi. Ir kitas dalykas, tai aišku, kad kelia grėsmę pačiai nekilnojamo turto rinkai, nes ją gali išbalansuoti. Ir jeigu situacija yra pakankamai gera arba lūkesčiai geri, tai visi supuola nekilnojamo turto rinkų, užpučia čia vietinį burbulą, po to jį patys susprogdina ir tada vėl visi sėdi vienoje valtyje. Tačiau taip elgiasi ne visi. Vienas tokių vilnietis Deividas. Jis kurį laiką gyvena vien tik iš investicijų. Nuomoja butus, investuoja į startuolius ir prekiauja akcijomis. Aš visada norėjau finansiškai įsilaisvinti. Turbūt visada dirbdamas ir uždirbdamas atlyginimą taupiau ir mąsčiau apie ateitį, kad turėti tą kapitalą, kad galėti savo nedirbti. Nebūtinai reiškia, kad aš dirbsiu ar nedirbsiu, man buvo labai svarbu. Lietuvos bankas skelbia, kad labiausiai lietuviai investuoja į pensijų fondus ir gyvybės draudimą. Antra populiariausia investicija – nekilnojamasis turtas. Ir tik labai maža dalis investuoja į kitas finansinės priemonės, tokias kaip vertybiniai popieriai. Ta lemia turbūt trys pagrindinės priežastys. Tai viena yra finansinio raštingumo trūkumas, kita yra nepasitikėjimas finansų institucijomis. Ir trečia priežastys yra tradicijų, investavimo tradicijų nebuvimas. Ir dėl to Lietuva, lyginant su kitomis ES šalimis, yra viena mažiausiai investuojančių ir tai iš tikrųjų kenkia ilgainiui visai valstybei, nes pinigai laikomi kojinėje, jie generuoja fiksuotą gražą, tai yra nulinė. Didžiausia gyventojų pinigų dalis kol kas yra indėliuose. Kaip matom, esant neigiamom palūkanom arba bankuose indėlių palūkanos iš esmės yra lygios nuliui, vis dėlto tie pinigai, kuomet jie nėra investuojami, jie ilgainiui gali nuvertėti. Tai manau, didžiausia yra problema tai, kad mes vis dėlto dar ne iki galo nesuvokiam ir nepadarom sprendimų tam, kad dalį savo pinigų, kuriuos laikome indėliuose, pradėtumėm investuoti, taupyti kitais būdais. Finansų ekspertų teigimu, lietuvių investavimo įgūdžiai kasmet gerėja, tačiau dar gerokai atsilieka nuo Europos vidurkio. Reporteris Šarūnas Dureckas, Vilnius.